laimėjom pirmą mūšį, pradžia kažkiek nervinga, galbūt buvo nesėkmingas Soliuko pirmas išėjimas. Nežinau, kom tai pasakyti, gal stresas kažkoks yra. Ir pradėjom gerai liktai, bet pirmo kėlinio galą pralaimėjom, o toliau rungtynės vyko pagal mūsų planą. Laikėm aukštą tempą, stengiamės agresyviai gintis, bet be abejo, šiandien rungtynės laimėjo geras puolimas. Nežinau, treneri, turbūt gerai pasiruošę šitom rungtynėm, ar dar matot galimybių šitą seriją pralaimėti Skype'o komandai? Ar planuojate pralaimėti? Pralaimėti neplanuojam, bet jie yra pavojingi, su jais negalima taikyti bet kokios gynybos ir žaidžia su broliais, kurie išplečia aikštelę, žaidžia su Janavičium, kuris labai agresyviai verdžiasi, turi metikų. Gynyboje, kietolioje gynybos sistemas iš zonos, jos meninė, reikia greit prisitaikyti. Taip kad su jais tikrai negali žaisti standartiškai. Tai mus irgi šiek tiek priverčia keisti gynybos sistemas. Ta, ką mes darėm prieš tai, na, tikrai neapsiraminam. Laimėjom pirmą pergalę, dabar turim užmiršti, palsėti ir ruošti sekančią. Gerai Grantui tas polisis panašu labai daug davė. Taip? Turbūt taip, tiek fiziškai, tiek emociškai, nereikia pamiršti, kad jis atvažiavo pas mus po Venezuelos čempionato tiesiai, taip kad ir tikrai gerai žaidė pirmojo sezono pusėje, o play-offai, na, tikiuosi ir koncentracija, ir kūnas pasiruošęs, tai labai gerai. Nu, apie rungtynės komentaras toks, aišku, norėjusi pasipriešinti daugiau, bet kai televizijai sakiau, tikrai mes šiandien daug kur nesilaikėm planų, ką mes buvom sutarę ir gynyboje, ir puolime. Ir aš manau, Klaipėda ta komanda, kuri labai gerai tuo pasinaudoja. Ir aišku, dar vienas dalykas į akis krenta, kad nu, fiziškumas, grynas fiziškumas aukštėje vienas, mažas žaidėjas, kiti mažiausias dvimetrinis, kurie laužinį neduoda lengvai žaisti, o mūsų komandai, žinot, aš kodėl tada sakiau, kad su Rytu gal mums būtų net lengviau žaisti, nes nu, truputį mažiau keitimų ten daro, o matyt, Klaipėda, taip sakant, 1-5 galima sakyti keičia ir jau čia dabar jokios taktikos neveikia, niekas čia reikia arba apžaisti vienas ant vieno, arba įmes didelę, viskas. Mes pirmą kėlinuką darėm gerai, aš manau, da netgi nepataikydami tų tritaškių laisvų, mes viską darėm gerai, paskui kvapas ar kas, nežinau, mes kažkaip nutrūkstam ir gal tai ir mano klaida buvo antrą kėlinį su tais keitimais keliais, bet, nu, bet aš galvoju, kad mes be keitimų iš vis neįžaistų. Tikrai vyrai jie galvoja, nori ir broliai nori, kaip sakant, laimėti, sako treneri, galim daugiau žaisti, bet nu, kas iš to, mes matėm, kai buvo dabar 3 rungtynės iš eilės, mes 2 rungtynės, taip lyg tai sužaidėm 3, numatosi iš karto, kad vis dėlto ne 20 metų organizmas turi atsistatyti. Nu, mes nieko, aš manau, reikia, bandysim kitos rungtynės pataisyti viską, ką turėjom šitą ir dar daugiau, kaip sakant, užakcentuoti tą, ką mes norėjom padaryti. Antrose rungtynėse, aišku, reikėtų ir gynybos tikrai pagerinti. Šiandien turbūt labai daug priekaištų turėjo dėl krepšininkų gynybos. Suprantat, kas vienas dalykas. Mes tikrai buvom kaip ir susitarę ir kaip... aš manau, ten tokios detalės, kur pritrūkdavo, kaip sakant, vieno žingsnio. Ten ir visi svarbiausia ne tai, kad vienas žmogus darė klaidas pastoviai, vieną ataką vienas, kitas toks žmonių. Savo, nu, ir gynybų, ir puolime, ką mes susitarę, buvom neveikę. Aišku, kitas dalykas, Klaipėdai reikia pasakyti, kad jie pamatė, kad mes ten pradėjom spaustis, jie tikrai juda apie kamulio daug daugiau už mumį, tai šitas dalykas apsunkina. Nes kai būna paprasti dalykai, kai mes Dambrauskui, aš žinot, pasakau, kad Dambrauskui leiskit mest, tai reiškia, mes dengiamės 5 prieš jų 4, bet kažkodėl visą laiką kitas žmogus įsimeta laisvas.
Tai va, suvai, tokie dalykai nesuprantami, kai žmogui duodi, kaip sakant, įsireiškiant, parūkyti baudos aikštelį ir nieko nedaryti, tik tai, kad visiems padėt, vis tiek mums tas dalykas neišeina. Aš, čia, aš manau, tokio kažkokio susikaupimo, gal netgi, nes trūkumas, nes aš ir, va, gali sakiau, ir žygiui ten keli momentai tokį, nu, tokį nesuprantami, suprantat, aš jau gal gale buvo sunku žaisti, žinot, bet aš vyram sakiau, kaip bebūtų. Gali pralošti, bet negalima daryti, kad ten per galvas ateina, metą, pasiima, deda, nu, visumoje reikia save truputį gerbti. Bet aš sakau, aš manau, mes tikrai duosim kovą Prienus. Aš tikiuosi, kad mes į Klaipėdą grįšim. Nu, matot, Gicevičius nežaidė, nesitreniravo 2 savaites. Ir suprantat, ir toj pačioj gynyboj, jam vis tiek po to biškį truputį sunkiau, tai aš šiandien kažkaip buvau taip nusiteikęs truputį, kad jis mažiau žais, bet aš manau, kad jau kitose rungtynėse reikės jau daugiau leis kažką, vis tiek jis yra svarbus mums žaidėjas. Nežinau, ar teisingai supratau, bet atrodo, kad rungtynių pabaigoje bandėte Malkomo Granto pakelti suolą ir jis nesupripa, tai ar tiesa tai? Ne. Čia gal pasirodė, ne. Mes tik tai aš norėjau jį leist, bet paskui pagalvojau, kad 3 minutėm jauną žaidėją pakeičiau, kad sako, gautų velnių.